Labas rytas, tai atsikėliau prieš kokią valandėlę, pamaitino mane Donatas su žmona, žodžiu sotus, dabar čia jų garaže tvarkausi truputį su dviratuką. Tai ką darau, tai keičiu kaladėlės, kurios nebuvo keistos, ta prasme, kurios buvo uždėtos Kaune. Tai vaizdas, žinokit, va toksai va. Dešinėj pusėj senos, nuo Kauno. Kairiai pusėje naujos. Tai šitom yra jau 7000 km. Tai sakyčiau, vabreikai, not so bad. Bet žinoma, jų efektyvumas turbūt dingo jau ant kokių 6500 km. Jau, ta prasme, realiai jo nieko nestabdė, nes nudilo visiškai. Tai dabar pasikeičiu kaladėlės, baigiu susipakuoju daiktus ir traukiu tolyn. Sausai permiegojau, audra tikrai aprimo, nieko lygint su vakar. Dabar tik tais ryte dar buvo lietus, ta prasme saulė, dabar tik prasidėjo lietus nestiprus ir vėjas nestiprus, nu tai standartinė situacija. Taip, pirmą užsibaigiu su dviratuku, tada žiūrėsim, kas šiandien manęs lauks. Gerai, viskas. Jo, idealiai. Sukasi, nieks nieko neliečia. Turėsiu gerus stabdžius. Nes realiai jau kokius 500 taip kilo, beveik nestabdė, o dabar paskutinės porą dienų iš viso. Tai nusipirkai naujus stabdžius? Aš turėjau stabdžius, bet vis, ai, tai Ai, nieko. šlapia, lyja, tingiu net Dabar keisti. nesulei. Įlindau į vidų, Gerai. spėjau, jo. O po to reikės ir galinės šiaip dar normaliai, tik tais ratas toksai vinguriuoja. Reikės irgi kažkada prisėst pasitiesinti, bet manau, kai pasieksiu draugai, Salarvė kiek gyvena, tai ten planuoju 3 dienas laisvus pasimti, tai išsivalysiu visą dviratį, išsilyginsiu, dar jaučiu rato, aš net neištiesinsiu gerai, nes pagal stabdžius galiu aš jį ištiesinti, pagal kaladėlės, bet taip iš aukščio man jau sudėtinga, reikia staklių praktiškai, kad sužiūrėtum ten milimetrus, kad po to kaušas nesidarytų. Tai sakė, yra dviračių servisas, tai manau nunešiu ratuką galinį. Patiesins man ten. Bet šiaip tai normaliai viskas. Rieda, grandinė reikia irgi išvalyti. Paskutinį kartą taip normaliai iš dušos valiau lofotenuose. O, tai jau aš ją sutepu vis, bet kad taip išvalyti pilnai, tai jau senokai, senokai. Viskas, pabaigiau darbus. Rankas nusiplaunu. Biški pradėjo lyti. Atsisveikinau su Donatu ir jo šeimyną. Pridėjo man dar valgyt. Na, žodžiu, palepino mane. Ir dar užsukau į Haugesundo XXL parduotuvę. Galvau, pasikeisiu ten tuos antbačius, nes kaip nelabai nieko gero. Ir pirštinės, nes irgi jos leidžia vandenį. Tai pasikeičiau šitas pirštinės kažkokias kitas. Bet irgi ne waterproof, tai jau praktiškai šlapios. Kiauros yra, o tuo antbačiu net neturėjo nieko gero ir neturėjo mano dydžio. Nes visgi reikia imti didesnį dydžio, kad lengviau ant batų užsidėtų, nes jeigu imsi savo dydžio kem ketvirtą išmerą, tai net neužmauni ant kojos. Manau, už 2 dienų pasieksiu Stavangerį, tai gal tam XXL kažkas bus geresnė, nes dabar kol kas likau kaip ir nelabai kopešęs. Sekioja mane vaikai nuo Kauno.
staptelėjau stateliai pavalgyti, nes dabar iššokau 5.15 kelią ir čionais nei kavinių, nei degalinių, tai kaip va tokios autobusų statelės ir čia dar langai išdaužyti. Ir truputį pasikeitė mano maršrutas. Tai čia buvo šitas maršrutas mano pirminis, aplankyti šitą salą važiuoti ir toliau važiuoti link Stavangerio, bet čia yra tunelis ir čia yra tunelis ir nei to aš negaliu važiuoti ir net realiai daugumoje vietų negaliu važiuoti 39 keliu, nes ten greičio ribojimai. Tai man dabar iki Stavangerio rodo štai va tokį aplinkelį. Ir tada su Donatu pašnekėjom, sakė, kad nu čia neapsimoka važiuoti į šitą salą, ten nieko kaip ir blatno nėra, nepamatysiu ir negana to turėčiau grįžti ne iki čia, o iki čia, nes čia tunelys, tai turėčiau čia, žodžiu, tokį nemažą kelią grįžti. Sako, tu geriau iš karto važiuok link Stavangerio. Tai dabar davažiuosiu vieną keltuką, tada iš karto kitas keltas, tada Ombo sala ir tada dar vienas keltas. Ir tada jau pasieksiu miestelį Tau ir iš jo į Stavangerį. Tada iš Stavangerio čia dar vienas keltelis, tada prie Kestolinas, jei neklystu, arba klystu, nu žodžiu, čia tie du akmenys populiariausi. Tada keltų kelsiuosi per visą fjordą. Nu ir toliau jau viskas kaip ir mano maršrutas, nes bėda buvo ta, kad aš paspaudžiau mašinai, kai planavausi namuose tą maršrutą. Todėl vagausi toksai niuansas, ekstra daugiau kilometrų, nu bet nieko. Nu ir velniško dydžio kasyklą. Tokios Norvegijoje nemačiau. Viską nugremžė. Tai net vanduo atelkšo. Jau baigė pasiekti jūros lygį. Dėl čia šitą kalniuką nugremžė. Tarp kitko, šiandien ryte, kai grįžo Donatas iš ponaktinės savo darbo pamainos, tai sakė, kad vakar per audrą apvertė, du automobilius audrą apvertė ant tilto ir vieną kemperį. Taip pat uždarė tiltą ir neleido važiuoti. Tai gerai, kad išlaukiau tą audrelę, nes būtų mane irgi turbūt pamėtę kažkur pakrūmį. Nu, aišku, mašinas nenukriuto nuo tilto, atsitrenkė į šitus atbojnikus. Bet pagalvokit, koks vėjas buvo. Kemperį tai suprantu, kemperis dažniau apverčia, bet va, lengva mašina apverst, tai jau vėjas konkretus. Dar vienas kambariukas, bet ne, šį kartą jame nemiegosiu, laukiu kelto. Bandžiau ieškoti, tiesą sakant, kelto sąraše, ten neradau, net Google neradau šito kelto. Ir čia mes yra Džokeris parduotuvė. Tai nuėjau, klausiau darbuotojo, sakau, čia kelis tas keltas. Jo, sako, už 25 minučių, tai žiauriai gerai. Čia pasišildysiu, pasėdėsiu, lauksiu, persikelsiu keltu ir
turbūt bus dienos pabaiga. Na ir truputį lauktuvių iš Donato. Skanumėlis. Bye. Nu, kur miegam šaika? Tai kažkur jau kaip ir stot. Tai įsirinkau vietą, bus jau šitas lieptelis, nes tiesą sakant, jeigu važiuoti toliau sala, nes šiandien yra nedidukė sala, už kurios gal 15 km dar vienas keltas, bet jau viskas vakaras ir kad dabar važiuoti į salos gilumą, vėl sukilimas, kalniukas, jau tingiu, tai mėgosiu ant tuščio lieptelio, nemanau, kad kažkam trukdysiu, plus dabar nusprendžiau anksti keltis, tai bandysiu keltis tarp 5-6, žiūrėsiu kaip čia gausis, kad būtų diena ilgesnė ir produktyvesnė. Nors šiandien nuvažiavau 80 km, kas irgi yra neblogi skaičiai. Ir taip pat ten čianais yra laukiamasis, ir ten yra tualetas ir staliukai. Tai ten šiltai sumontuosiu vlogą. O dabar reikia statytis palapinę, kol nepradėjo lyti, nes jau krapnojam.